C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. O Jėzau. Tiek emociškai įsitaškėm, kad ne. Pradedame spalvos konferenciją po Citadelė Karaliaus Mindaugo turės didžiojo finalo rungtynių, kuriuose Kauno Žalgiris įveikė Jonavos Cibet ir apgynė pernai iškovotą titulą. Pirmasis kalbės Cibet vyriausiasis treneris Virginijus Šeškus. Treneri, visų pirma, jūsų komentaras apie finalą. Nu, manau, pagal rezultatą finalas pavyko. Jums daugiau spręst, bet aš norėčiau netgi kažkaip ir gerbėjų paklausti, ar jis buvo labai įdomus. Ta prasme, gal kovos tokios, kaip sakant, bet žaidimas taip kažkaip man iš šalies, vat, ypač pradėjom, kai mes rungtynės, taip, kaip ir sakiau, labiausiai ko bijojau, kad emociškai mes daugiau gal pavargę, nes grynai buvo pradžia tokia, kad nu, grynai nieko nepagavo. Ką mes susitarę viską, pirmą tą, ką mes susitarėm, ten matėsi, kad žaidėjai kažkaip po pirmos pusės, kai buvo 7, aš jiems visiems pasakiau, vyrai, sakau, 14 metais mes minus 12 turėjom prieš rytą. Ir ta istorija tokia reikia žaisti ir mes matėt, pagavom ir aš dabar, jei būtum laimėję, aš nekeičiau, kad tai buvo grynas 14 metų finalas. Nes ketvirtą kėlinį persvėrėjom, nuvėjom. O taip, jeigu iš esmės apie rungtynės, tai, nu, tai vis dėlto yra fiziškai stipri komanda. Prieš tą komandą mes, kaip prieš rytą, pavyzdžiui, Edvinas turėjo pranašumus prieš Normantą, kažkur ten užcentruot prieš tą komandą, tie mūsų fokusai nelabai ėjo, tai reikėjo gerai pataikyt. Manau, reikėjo gerai pataikyt, bet, sakau, nu, Žalgiris yra Žalgiris, nu, aš manau, čia viskas pasakyta, vis tiek ta komanda, kaip bebūtų, turi savo problemų, bet vis tiek tai yra, kaip sakau, 20 kartų ar mažiau biškai finansiškai biudžetai, tai aš pradedam nuo tai, žinai. Ne, va, nežinau, ką pasakyti, geriau paklauskit. Turėsim klausimų treneriui. Treneriu vakar koridoriui nugirdau, kad sakėt, jeigu dar su Jonava laimiu taurę, tai baigiu trenerio karjerą. Nu, kiek tai, arti buvot ir ko pritrūko? Tai ne, nu tai turbūt nenorėjau baigti karjeros dar. Nes jeigu būčiau laimėjęs, tai dabar nežinočiau, ką atsakyt. Ne, nu, įsivaizduojat, aš sakau, gal ir tie žaidėjai, mes pažiūrėkit, aš man atėjo treneriai šiandien, sako treneriai, nu, pirmą kartą matau aš jumi tokį ramų teisėjų atžiūrį. Tai sakau, ta emociškai mes tiek turbūt įsitaškėm ir galvoju, tas mūsų finalas buvo vakar. Ir mes labai buvom patenkinti, kad mes patekom į finalą apskritai, tas dėmesys, viskas, tai sakau, kažkaip labai sunku čia vertinti. Prieš kelias dienas iki Karaliaus Mindaugo turės finalo ketverto žaidėt Lietuvos krepšinio lygos rungtynes ir po to mačo komanda atrodė pavargusi, išsikvėpusi ir na, mažai kas turbūt tikėjo, kad jį gali atsigauti iki KMT finalinio ketverto. Kaip pavyko prikelti ir kur ta paslaptis buvo? Aš nežinau, kažkaip patys žaidėjai savaime, aš pajaučiau tai penktadienio čia vakare treniruotė, kad nėra, nu, kaip sakant, žaidėjai, treneris kažkiek turi pergyventi, dėl to kažkas įvyko LKL'e, ten pralaimėjai Prienam, paskutinė komanda, bet kažkaip taip įsitrynė iš to, mes visi susikoncentravom į KMT ir galvojom, kad mes tą prasme, tą kartėlį galim čia nuplauti ir mums pasisekė, tai aš manau, tikrai vadovai komandos tikrai atleido mums tą pralaimėjimą. Nors jis aš nepasakyčiau, kad kažkokia sensacija buvo Prienai, Lietkabelį išvyko, aplūšė, su Žalgiriu žaidė, apylygė visas rungtynės. Dabar visa ant bangos komanda, tai sakau, bet aš manau, kad mes čia visus tuos reikalus aptvarkėm ir viskas gerai. Likus pusantros minutės buvo tik 2 taškų skirtumas. Treneri, ko yra dabar daugiau džiaugsmo, kad užimėt antrą vietą ar kartėlę, kad nepavyko vis dėlto perlaužti rungtynį? Ramybės. Aš, mes sėdėjom, atėjom, sakom, antri lygtai. Tai mes tokie ramus, būtum treti, mes būtum daug daugiau džiaugiasi. Bet vis dėlto mes, nu, įsivaizduojat, nu, jūs vis tiek taip gali paimti tą Žalgirį vieną kartą.
kaip mes žaidėm, vat, kaip pirmam tautas išleistuvėse, nu, bet nu, vis tiek turi tu gerai žaist. Jie turi tokias vidutinės sužaist rungtynės, o mes labai geras. Aš manau, kad mes labai geras rungtynės nesužaidėm, nes ketvirtą kėlinį būnant rezultatų apylygę, mum laimint, jie visą laiką kartojo antrų šansus. Mes buvom susitarę, nu, nepasakysiu, kad nu, duoti rizikuot nuo vieno žaidėjo, kad dengtis 5-4. Tai įsivaizduoju, net, nu, tas neveikia, nes žaidėjai ant tiek turbūt pervargia, kad sakai, tu atsistok, nieko nedaryk. Jie eina kas 5 centimetrus, eina. Nu, išėjo taip, bet aš sakau, aš labai, labai džiaugiuosi, kad mes tikrai patekom į tą ketvertuką pradžią. Tai sėkmė buvo, kad kažkokia sąlyginai, kad mes į pirmą krepšelį patekom. Realiai dabar kaip imant gavom tokį savo parankų, parankę komandą, Klaipėdą. Nu, aš manau, sėkmės visą laiką kažkiek būna, nenuvertinant mūsų žaidimą. Į kitos finalo ketvirto komandos į tritaškių konkursą delegavo tokius žaidėjus, kurie neturi didelių vaidmenų. Jūs nusprendėt pagrindinį žaidėją, Dovį Piškauskį. Nes jūs dar nebuvo čia klaida, galbūt reikėjo pailsinti prieš kovą nu, dėl titulą. Yra toks dalykas. Tuo metu buvo mūsų Glynas sirgo ir reikėjo priimti sprendimus ir jie persimetimą darė su Laksa. Ir tada jisai laimėjo Piškauskas. Šiandien irgi apie 21 kartą įmetė neblogai. Aš suprantu, ką jūs norit pasakyti. Visumoji, manau, tas visas tas tritaškių toksai prieš finalą, tai irgi, kai seniau atsimenat, komandos deleguodavo tokius žmonės, kurie nežaidžia. Nu, bet suprantat, bet esmė šiais metais iš LKL nu, tokie reikalavimai, kad nu, negalima, pirmo trejetuko turi būti, aš suprantu, kad tai yra ir pradžiai labai džiaugiasi, tra jautėsi Doviu, tas, kad jis dalyvavo, tai ten, nu, yra kaip yra, žmogus pamato tuos skaičius už pirmą vietą, gal nori dalyvauti, žinot, normalu. O apie Votsoną kalbant, ar jis ten rimčiau koja susižeidė? Jo, bet ten yra tokia sugirnelė problema, tai aš jau kaip jis virto su Dimša, tai aš jau mačiau, kad kažkas jam suskaudo. Bet visumoj tai, aš sakau, mes labai patenkintas jo žmogom, žmogiškos savybėm, jis netgi va, negalėdamas, aš, kitas ateitų atsisėstų, imant lietuvį galėtų pasakyti, o užsinėti 100% atsisėstų. O jisai pasveržėsi į aikštelę, tai aš sakau, mes, manau, ta stiprybė mūsų yra tokia, kad nu, nėra, kad pas mumi komandų žmonių, kurie, kaip sakant, įvykus kažkas apsimestų, ar kažką galiu, negaliu, nuo savę atsakomybę nusimestų. Ne, visumoje tai žiūrėkit, tikrai per tas rungtynės jie mane, aš jiems sakau, atsiprašinėjau po rungtynių, bet per tas rungtynės būna tiek mane išveda iš kantrybės su tais sprendimais tokiais, nu aišku, kiekvieną kaip trenerį. Bet, nu, baigėsi, žinau, kiek jie atiduoda, kiek mes žaidžiam, kiek mes su to rezultatu einam, kiek aš nebijau eit žaist prieš kiekvieną Lietuvos komandą. Vat tai yra svarbu. Žalgiris, Rytas, Lietkabelis, bet ko, tu nebijai žaist, tu žinai, kad kiekvienai komandai gali įkast. Tai yra gerai. Tai jeigu sakė, čia ramiai, tai kada švesit, gal vakar šventai? Ne, tai kad vakar, žinot, po tų emocijų įsivaizduokit grįžti namo, laimėjęs tokias rungtynės, nu, kad ten iš vis euforija tokia, nu, nieko nesinori. Nieko. Žmona masažą padarė ir mėgot. Viskas. Jau kažkoks suktas bus. Teko persimės žodžiai su Remigiu Milačiam prieš finalą, nežinau, jokais ar rimtai, bet sako, kad Jonava viską gadino šitam finalo ketvirtį. Ir aš galvoju, kad Virginijus Šeškus pastoviai gadina reikalus ir stebina visus. Ne, kiek malonu būtų tokio žokerio? Na, klausykit, nu, aš manau, čia gal manau truputis ir juoko, nes nu, aš manau, mes tikrai nesugadinom, nes tas dėmesys, ta maža ta komandėlė, nu įsivaizduok, kad Jonava vakar laimėjo prieš rytą. Visi skamba, visi rašo, jūs turit ką rašyti. Nu, būtų dabar Vilkai, ten, nu, laimėjo gerai, Rytas išėjo gerai, a ne. Nu, taip visi kaip, bet tai ne sensacija. O realiai, vakar mūsų laimėjimas, aš gal, nu, tokiai mažytėjai tikrai sensacijai prilyksta, ypač iš vienų rungtynių. Tai, manau, mes tikrai pagyvinom tą, aš vakar mačiau, kai mes žaidėm pusfinalį ir kiek susirinko žmonių,
Paskui likę žiūrėjau kažkiek Žalgirį, tikrai jau nedaugiau buvo. Tai manau, tai yra svarbu. Manau, žmonės vietiniai, kurie ateina, Jonavą palaikė, tai labai svarbu. Va, tai reikia tik tai, aš manau, tuos tęs visus darbus, visus reikalus kažkiek eiti į priekį. Viskas. Ačiū, treneri. Ačiū Jums už kantrybę. Einam pisa valgyti. SeaBet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. SeaBet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.